Lucius looks to the weak side. Weaver just about holds on. Reversal. And then his pass. And then Karl Malone having common, you wonder. Look at Weaver. And there is the offensive line again. LaPorna gets swatted by Kyle Weaver. Oh, and look at the experience. Galis has, he gets in the lane, passes, and puts Petrel back in front. And Kyle Weaver now has it. Remember, he had a great first half up. Silas to Weaver, still Weaver. Throws it down. With a jump hook concern. And Benzing. Three. Lyminus. Caselius and Weaver goes in. Jeigu tau taip nekrenta, galbūt reikėtų ieškoti komandos draugų, o čia Steponas Babrauskas dar. Tiesa, per pastarąsias trejas rungtynes buvo pataikęs tik vieną tritaškį iš devynių. Koks Kailo Vyveris toliau lengvai ir atsikovojęs dvigubai daugiau kamuolių negu Neptūnas. Čia Kailas Vyveris, kamuolio vagystė ir 2 sekundės. Vyveris daug klaidinančių judesių ir gera. Vertas kamuolys. Nuleido kamuolį. Vyveris. Kiek nelogiškas, dar 3 sekundės. Vėlė varžoms, kurią gali išpakuoti Kailas Vyveris. 2 taškai. Ir gerai darė, ten ėjo į pagalbą ir paliko laitą, viskas gerai, Vyveris. Naudoti kiekvieną laisvesnę progą, nes daug jų gali ir negauti. Ir vėl galdi po kopsą. Vyveris. Leganėris po krepšių, kokia turiu dabar pesarą prieš Voltersą, vėl bando žaisti nugarą. Labai drąsiai rungtynių pradėjo, ir tokia tendencija išlieka. Vyveris palei galinę liniją, ten iš karto prasižengė. Tai dabar Dzūkai. Dovanėlė Klaipėdos Neptūnui, Kailas Vyveris ir Dujotas. In the lane, throws it away. And now they can break. Weaver, your step kicks out. Big three, three's up. Three's good. Oh, and gets in, hands it off, and Grant! Weaver to Grant. Oh, beautiful pass. Now Weaver. Oh, good run down the floor from Kyle Weaver. Pass into the corner, Masulis, good! He's got like a high threshold for pain, and he just... Oh, and... He can pop now. Gets to the back door, Weaver gives it right back to him, goes in with his left hand, sinks it. Delanikaitis, offensive. Seleustris loses it. Great double team there. And they come down the other end and they pull. Na, dabar prie šių dviejų krepšininkų prisijungia dar viena svarbi figūra. Pirmoji opcija polime. Kontrataka ir toje kontratakoje čia randa tik Gerai Grantą ir jo rankas. Grantas ir prasko. Kovoja dar vieną kamuolį, perima už uteniškių rankų. Olisevičius gražiai. Vyveris taikosi iš toli. Ir pataiko. Kailas Vyveris, štai. Aštuntasis Kailo Vyverio takėlė. Nebuvo atsakymas, reikia dabar lyderių ir kokie atakai. Taip, grobaziškai šokta plaviniečių prieš jau palindęs. Stiprintas metimas, palaukas savo dokai ir čia perimtas kamuolys. Vyveris, perdamas Grantus. Oi, lengvai vienas. Dabar būtent voka. Oi, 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 kokia voka paklaida. Vyveris. On the inside, we'll go back outside. Weaver lines up the three. A steal. They missed the layup, and now for three. The match has started. Think it's a pretty good shot. Kailas Vyveris. Lietuva already. Lithuania. Lithuanian for Lithuania. Free throw. Initially. Now Weaver. Žalgiriečiai turi problemų su Klaipėdos Neptūno. Pavadėl kamuolių. Sužaisti aštriai. Vyveris atakuoja sudėtingai. And late. Desigoglu hands it off to Sipahi. Pressy. A little bit of shaking and baking. And ball turns over. Looks like he was trying to get it to Grant.
Or to Alexander, excuse me. Štai, yra 11 kartų. Elaja Braunas dabar 12-oji Dzūkijos klaida, šansas Neptūnui bėgti į kontrą. And a great back cut and... It's good. Beautiful pass. Now Weaver. This pressy again, going right at Olasavičius. Now... Pimetima, Uliackas. Jam patikėtų užbaigti ataką. Jankūnas gerai įmeta kamuolį.